Mes grįžtame atgal į eterį ir čia Turkijos dienoraštis, specialus Basket News LT bei žinių radio projektas ir aš Karolis Tiškevičius. Ir dabar mes kalbamės su Kęstučiu Pilipausku. Sveiki gyvi. Labadiena. Na, Kęstutis seniai girdėtas, bet vėl malonu jūs girdėti eteryje. Kaip gyvuojate? Alo. Kaip gyvuojate, Kęstutį? Ačiū, gyvuoju gerai, labai intensyviai ruošiuosi teisėjų seminarui respublikiniam, kuris vyko Druskininkuose šį savaitgalį. Aha. Kęstutį, priminkite dar kartelį mūsų aistruoliams, kaipgi ten viskas įvyko, ar dar gali, yra vilčių, kad pats grįšite, na, teisėjauti? Jauti tikrai negrįšiu, bent jau oficialiuose varžybose, nes manau, sprendimas mano buvo padarytas apgalvotai ir nėra prasmės jau keisti. Taip, kad dabar susitelksiu ties komisaro darbu, na ir teisėjų asociacijos prezidento darbu. Mhm. Na, kaip tas krepšininkas baigęs karjerą, tapote treneriu, ar ne, kažkuria prasme? Kažkuria prasme. Kęstuti, dabar ko gero bėkime į tą pasaulio čempionatą ir pakalbėsiu su jumis kaip su tuo žmogumi, koks ir esate krepšinio arbitras, būtent iš to spektro. Taigi, pirmiausia, man, kalbant su jumis, labai įdomu sužinoti nuomonę apie Graikijos ir Rusijos dvikovą. Vėlgi, buvo daug diskusijų, daug spekuliacijų, daug pokalbių ir įvairių nuomonių, tačiau ar galėjo jūsų manimų graikai sužaisti negarbingai? Aišku, labai komentuoti tokius dalykus, nes, kaip jūs suprantat, niekas to neviešina ir niekas turbūt niekada nepasakys, kaip buvo iš tikrųjų. Faktas tik tas, kad manau, kad tikrai graikai nenorėjo aštuntfinalyje susitikti su ispanais. Likimas, aišku, jam išvietė tokį pokštą, kad vis dėlto jam teko žaisti ir visi matėm, koks buvo rezultatas. Bet įtarinėti, kad sakykim, kas inicijavo tą sprendimą, kad galbūt verta pralaimėti Rusijos rinkiniai. Tai yra labai sunku. Treneris Kazlauskas, kai girdėjom, paneigė savo bet kokias sąsajas su šituo įvykiu ir aš manau, kad galbūt žaidėjai viduje iš tikrųjų norėjo išvengti, sakysiu, su Ispanijos rinktinė, bet kaip matėm, tas nepavyko. Tik norėčiau pasakyti, kad yra krepšinėje vis dėlto yra labai nedėkinga ir aš manau, negarbinga iš tikrųjų bandyti rinkti savo varžovą kitame etape. Kaip mes matėm, tos komandos, kurios buvo, sakykim, įtartos, kad jos bandė rinkti savo varžovą aštuntfinalyje, buvo skaudžiai nukentėję. Tas pats turbūt pasakyti net apie Prancūzijos rinktinę, kuri irgi turbūt stengiasi išvengti akistatos su stipresne komanda ir galbūt tas rezultatas su Zelandijos rinktinė irgi daug ką nustebino ir matėt, kad galų galę jie pateko į aštuntfinalį ir teko kovoti su Turkijos rinktinė ir kuo viskas baigėsi, irgi turbūt vakar daugelį stebėjo. Be jokios abejonės, na, tai yra purvini dalykai, sutikite, ir man būtų įdomu sužinoti, ar tai visi šitie reikaliukai, kurie dabar yra įtarinėjami, atsirado tik dabar, tik to šiame pasaulio čempionate, ar ir pats esate teisėjavę, sakykime, rungtynėse, kuriuose viena ar kita komanda nesistengtų akivaizdžiai? Matot, aš galbūt ne visada sakyčiau, kad čia visi tie dalykai yra purvini, nes purvina yra tada, kai tokių sutartinių kelių eliminavimų trečia kažkokia tai komanda. Šiuo atveju vizitos ir tiek rusai, tiek graikai buvo įsitikrinę dalyvavimą sekančiame etape dėl vietų. Nu, čia galima net pasakyti, kad tai yra tam tikri taktiniai žaidimai ir komandai kokią vietą patogiau užimti ar pirmą ar antrą, su kuo susitikti. Aš nepavadinčiau tai purvinais. Tai nepušia iš krepšinio, nes aš manau, kad kiekvienos rungtynėse tikras sportininkas ir tikra komanda be abejo turi stengtis laimėti. Ir man labai džiugu, kad tuo pačiu galima perėti prie Lietuvos rinktinės, pavyzdžiui, kad tikrai komanda neužsiėmė jokiom spekuliacijom ir stengiasi kiekvienose rungtynėse, iškovoja pirmą vietą, negalvodama, galbūt gal ten antra ar trečia galbūt palankesnė. Ir likimas jai pasiuntė, atvirai pasakius, ne patį sudėtingiausią varžovą aštuntfinalyje, Kinijos rinktinė. Taip, bet aš manau, kad tos komandos, kurios žaidė iš visų jėgų ir kiekvienose rungtynėse stengiasi iškovoti pergalę, jos tikrai nusipelno tiek žiūrovų pagarbos, tiek galų gale ir fortūna joms galų gale nusišyks. Kaip jums teisėjavimo lygis šiame čempionate? Aukštas ar būna ir geresnių? Kiek man teko matyti ir pogrupė varžybose Izmirė ir dabar per televizijos kelias transliacijas, manau, kad tikrai geras teisėjavimo lygis. Matos, kad kaip mes
sakom, valdo rungtynės ir, atskirios smulkios galbūt klaidelės tikrai neturi įtakos rungtynių rezultatų. Manau, kad tikrai teisėjimo lygis yra neblogas. Iš pradžių gal pogrupio varžybose buvo šiokių tokių, tokių nesklandumų, bet aš manau, kad ne tai, kad jų klaidų, bet galbūt tokių interpretacijų momentų. Vis dėlto iš tikrųjų susirinkė teisėjai iš visų kontinentų pasaulio ir šiek tiek aišku reikia jiems kelių rungtynių, kad jie sugebėtų suderinti savo veiksmus ir sakykime, veiks kaip gerai suderintas laikrodis. Bet tikrai po kelių rungtynių praktiškai teisėjavimo lygis kilstelėjo ir tikrai, kiek man teko matyti, ne viena komanda nereiškia kažkokių tai rimtų pretenzijų dėl teisėjų veiksmų. Pasakykite vėlgi iš profesionalaus arbitro varpinės, koks yra Lietuvos rinktinės žaidimo braižas? Šiurkštus, ties pražangos riba ar, taip sakant, inteligentiškas? Pasakysiu, kad jie dabar žaidžia gerą, aktyvų, kietą žaidimą gynyboje, kurio tikrai nepavadinčiau šiurkščiu, tai yra tiesiog kietas vyriškas žaidimas. Jie vis dėlto prisitaikė prie to, kaip teisėjai traktuoja taisyklės, aš kalbu apie pogrupio varžybas Izmirė, ir kaip matėm irgi, ir mūsų komanda kelias sunkinės, trijas sunkinės net atsilikinėjo nuo varžovo 15-18 taškų, ir ypatingai aktyvę gynybą trečiame, ketvirtame kelinėje sugebėjo rungtynės perlaužti. Be abejo, ta gynyba tokiu atveju turi būti pakankamai agresyvi, aktyvi ir tiesa tam, kad sugebėtų vis dėlto perlaužti sunkinių eigą. Mhm. Bet tikrai nepavadinčiau, kad tas žaidimas yra išskirtinai grubus ar tiesiog ar naudoja nešvaraus žaidimo elementų. Tiesiog tai yra kietas vyriškas žaidimas ir labai aktyvi gynyba. Aha, na ir vėlgi toks gan detalus klausimas. Tai pagal tą lietuvių žaidimo braižą, ar žinote savo kolegų, kurie, na, vėlgi būtų parankus mums kaip arbitrai? Nes, na, vieni arbitrai propaguoja, sakykime, šiurkštesnį žaidimą, kiti leidžia vėlgi pasistumdyti, treti, kiekvieną prisilietimą fiksuoja kaip pražangą. Tai ar yra tokie arbitrai čempionate, kurie lietuviams tinka labiau, sakykime, taip? Na, man sunku aišku komentuoti, nes mačiau visų arbitrų, kurie teisėjavo pasaulio čempionate, sakau, daugiau mačiau tą grupę teisėjų, kurie teisėjavo Izmirė ir dabar televizijos ekranuose kelias varžybas mačiau. Sunku sakyti, aš manau, kad be abejo kiekvienas teisėjas turi savo tam tikrą požiūrį į taisyklių interpretaciją. Aišku, leistinuose rėmuose, nes nei vienas teisėjas neturi teisės keisti taisyklių ar nedaryti tai, kas ten parašyta. Bet aišku, kiekvienas turi savo žaidimo supratimą ir šiek tiek aišku, yra teisėjai, kurie toleruoja kietesnį žaidimą, yra kurie vis dėlto labiau linkę švilpti kažkokius sunkesnius kontaktus, turi savo teisėjimo filosofiją. Čia labai individualu, čia negalima sugrupuoti ir pasakyti, kad ta grupė teisėjų toleruoja tokį žaidimą, kita grupė kitokį žaidimą. To labiau, kad ir čempionato metu, žinau, vyksta pastoviai teisėjų susirinkimai, tokie mini seminarai kiekvieną varžybų dieną ir jie aptarinėja išvakarėse vykusias rungtynes ir be abejo instruktorių pagalba jie stengiasi padaryti taip, kad ta interpretacija taisyklių jų, traktavimas taisyklių būtų kuo vienodesnis. Taip kad čia nemanau, kad galima būtų kažkaip tai sugrupuoti teisėjus į tokias grupės. Visi stengiasi išvilti tai, kas yra gerai žaidimui. Ne tai, kas gerai konkrečiai komandai, bet tai, kas yra gerai žaidimui. Žaidimas būtų patrauklesnis ir kad iš tikrųjų turėtų galimybę laimėti komandą, kuri verta tą dieną laimėti. Supratau, ar pats esate teisėjavęs pasaulio čempionatuose? Ir ar šis turnyras kaip arbitrui kažkuo išskirtinis? Aš esu teisėjavęs dviejose moterų krepšinio čempionatuose ir trijose jaunimo pasaulio krepšinio čempionatuose. Be abejo, man neteko teisėjauti vyrų krepšinio čempionate, vyrų pasaulio krepšinio čempionate. Bet sakau, stebėjau vėlgi tas dabar varžybas, būdamas kartu su komanda. Aišku, tai yra labai solidus renginys ir didžiulė atsakomybė teisėjam, bet atvirai pasakius, teko daug metų teisėjauti tame lygyje, taip kad kažkuo tai ypatingų nustebimą nei komandos, nei viskas yra pašaukdos meno. Na ir ką galite pats pasakyti apie Kinijos krepšinį, apie kinų krepšininkus, apie mūsų varžovus rytoj? Aš jau norėčiau pasakyti vieną, kad iš tikrųjų tai, kad mūsų komanda laimėjo 5 rungtynes pogrupėje ir pateko 8-finalį iš pirmos pozicijos, aišku, davė jiems dividendus ir tie dividendai tai yra galimybė susitikti su, sakykim taip, ne pačia stipriausia šio pasaulio čempionato komanda. Aš aišku gerbiu Kinijos krepšinį, bet manau, kad mes tikrai esam stipresni, atvirai kalbant. Aišku, sutinku, kaip čia radio klausytojas prieš tai sakė, kad nereikia dalinti
patys nenušaudos meškos kailio ir iš karto sakyti, kad mes laimėjom. Tiesiog pasakysiu savo nuomonę, kad tikrai mūsų komanda yra pajėgesnė už Kinijos rinktinę ir jeigu jie sužais pagal savo galimybes, taip kaip jie gali ir moka, manau, kad tikrai neturėtų būti problemų. Nes vis dėlto mes pranokstam ir žaidimo taktiką, ir lankstumu, ir kiek teko matyti Kinijos rinktinę, sakykime, nepasižymi kažkokiais improvizaciniais sugebėjimais, ypatingai gana tokį schematinį krepšinį žaidžia. Dar to labiau, kad neturi savo pajėgiausių žaidėjų Yao Mingo, taip kad manau, kad ir netgi treneris Kazlauskas, kuris dirbo kelis metus su Kinijos rinktinė, pripažino, kad iš tikrųjų Lietuvos rinktinė yra pajėgesnė ir turėtų išspręsti tą klausimą teigiamai. Bet vėlgi, tai nereiškia, kad vyrai gali atsipalaiduoti ir nevertinti varžovo, nes irgi kartais sugeba iššauti ir tos komandos, kurios skaitavo outsiderės, kaip ir buvo čia, pavyzdžiui, Dramblio kaulo krantas, tą parodė rungtynėse su Puerto Riku. Niekada negali nevertinti varžovo, bet šiaip visi, sakykime, objektyvus duomenys rodo, kad mes esam šitų rungtynių favoritai. Kad tik tai tas favorito vaidmuo mums trukdytų sužaisti tokio žaidimo, kurį mes pajėgų sužaisti. Na ir paskutinis klausimas, vėlgi pradėjome su jumis pokalbį kaip su arbitru, tai lygiai taip pat ir baigime. Ar prieš lietuvių, sakykime, ar kitos jūsų palaikomos komandos rungtynės būna, kad susisiektumėte su kolegomis, kurie tose rungtynėse teisėjaus? Gal juokais paprašote tos mėgiamos komandos neskriausti? Sakau labai atvirai, niekada. Tiesiog to neleidžiu daryti. Nežinau, aš neneigsiu, kad galbūt, kad ten gal ne tik galbūt, bet iš tikrųjų galbūt būna tų žmonių, kurie bando kažkaip tai paveikti ar pašnekinti teisėjus, bet